Tai ne pirmas ir ne paskutinis kartas. Tik tiek malonu, kad įveikėm varžovus, kurie tikėjosi prieš mus laimėti ir ruošėsi tam visą sezoną. Tai mums smagu, mes šiek tiek buvom ištraumuoti, didžioji dalis žmonių, tie, kurie lošė, žaidė Lietuvos rinktinėje, negalėjo padėti pilną jėgą. Teko juos keisti, keitimui per daug žmonių neturime, kurie pilnavertiškai galėtų įsijungti į žaidimą. Komanda atidavė viską, ką galėjo, tai aš džiugu man dėl to. Varžovai kovėsi iš paskutinių, tai irgi smagu, kad yra Lietuvoje keletą komandų, su kuriomis galime rungtyniauti apylygiai ir tai sudaro žiūrovams didelį džiaugsmą ir malonumą.